Sveiki, Seimo savaitė apžvelgia ryškiausius įvykius šalies parlamente. Įpusėjusi vasara džiugina gražiais renginiais, apie juos netrukus. Seimo savaitėje matysite, Lietuvos Respublikos Seimo kanceliarija mini 100 metų sukaktį. Prisimename vienos iš trijų seniausių valstybės tarnautojų įstaigos istoriją. Seimo didysis kiemas vasarą atveriamas lankytojams. Atviros architektūros savaitgalį Open House Vilnius. Kiekvienas turėjo progą daugiau sužinoti apie parlamento rūmus. Vienas svarbiausių Lietuvos moderniosios architektūros statinių. Parlamente pristatytos socialinio meninio projekto Ne gyvenimas fotografijos. Seimas pasipuošė Tauragės kraštą garsinančios tautodailininkės tapybos darbais. Lietuvos Respublikos Seimo kanceliarija prieš 100 metų ir dabar. Palyginti, padiskutuoti, prisiminti istoriją, pagerbti ilgamečius darbuotojus. Proga suteikė graži sukaktis prieš 100 metų. 1920 Liepos 7 dieną steigiamasis Seimas patvirtino pirmuosius Seimo kanceliarijos etatus. Todėl, pasak istorikų, šią datą galima laikyti oficialia Lietuvos Respublikos Seimo kanceliarijos pradžia. Darbuotojai ir tuomet ir dabar užtikrina sklandų Seimo darbą ir nepertraukiamą teisėkūros procesą. Taip pat informacijos apie Seimo darbą sklaidą ir pasiekiamumą nuosekliai ir kryptingai plėtoja tarptautinį bendradarbiavimą. Pasirengimas šventai pačiame įkarštyje. Kur statysim? Nuo ankstyvo ryto Seimo kanceliarijos darbuotojai tvarko puošę didįjį Seimo kiemą, derina garso ir vaizdo techniką, aptaria smulkiausias laukiančio renginio detales. Pavakary renkasi ir svečiai, Seimo valdyba, parlamentarai, buvę kanceliarijos vadovai. Žinoma, patys darbuotojai, būtent jiems šiandien didžiausias dėmesys. Šimtmetis tai reiškia pastovumo ženklą. Pastovumo, kurio mes taip visada geidžiame. Ir šiandien turbūt mes turėtume pagerbti ypatingai tuos žmonės, kurie buvo pastoviausi per visą šį mūsų nepriklausomąjį Seimo laikotarpį. Ilgamečiai darbuotojai pagerbiami už atsakingą visavertį darbą, už tai, kad savo darbo prisideda prie geresnės ir tvirtesnės nepriklausomos Lietuvos kūrimo. Aš dėkoju biurų vadovams ir darbuotojams, komisijų ir komitetų. Nežinau, kokius ilgus vakarus jūs pasiliekate ir dirbate. Dirbate, kad būtų geri įstatymai Lietuvos žmonėms. Seimo darbas labai priklauso nuo jūsų, ne vien tik tais nuo politikų, kurie matomi per televizijas. Dažnai žmonės Seimą tapatina su politikais, tačiau iš esmės pagrindinis Seimo darbas yra atliekamas būtent jūsų. Tai viso Seimo turbūt vardu galėčiau padėkoti kiekvieno Seimo nario vardu, kiekvienam asmeniškai už jūsų indėlį, už jūsų darbą į mūsų kasdienę veiklą. Aš dėkoju taip pat visiems skyriams, kurie sėkmingai dirbo ir šią kadenciją, ir tas kadencijas. Dėkoju tiems, kurie jau nebedirba, tiek ar kurie yra ir poilsio išėję. Dėkoju tam gražiam jaunam žmogui, kuris čia randa darbą ir atsakingą darbą Lietuvai. Dėkoju veteranam. Kaip svarbu rasti ir išlaikyti savo darbą išmanančius, pareigingus, atsidavusius darbuotojus, rūpėjo ir prieš 100 metų, kai Seimo kanceliarija tik buvo pradėta kurti. Steigiamojo Seimo sekretorius Ladas Natkevičius 1920 metais posėdžio dalyviams, kaip rodo istorinė medžiaga, labai įtaigiai aiškino, koks svarbus protokolininkų, mašiniščių darbas ir atlygis už jį turės būti tinkamas. Esą jų darbas labai atsakomingas ir reikia išlavintų žmonių, kurie galėtų orientuotis politikoj. Panašiai yra ir su mašinistėm. Jų darbas čia taip pat atsakomingesnis negu pavyzdžiui kokioj milicijos nuovadoj. Jos turės dirbti nesilaikydamos nuskirto darbo laiko. Jas teks vilioti ir mokėti didesnį algą. Kanceliarija ir prieš 100 metų ir dabar išlieka realiai žmonių kolektyvas, kuris užtikrina nepertraukiamą tautos atstovų darbą, tie, kad skiriasi galimybės. Jeigu prieš 100 metų mes turėjom kanceliarijoje Seimo raštiniai vaiką pasiuntinį, kuris užtikrino sklandžią informacijos sklaidą, tai dabar mes kiekvienas turim kompiuterį ir kaip parodė karantinas, net visi gebam puikiai dirbti iš namų.
Kaip pastebi specialaus leidinio skirto Lietuvos Respublikos Seimo kanceliarijos šimtmečių rengėjai, tarp pirmuosius įstatymų leidėjus aptarnaujančios įstaigos darbuotojų buvo žymių asmenybių, pavyzdžiui, keturvėjininkai Kazys Binkis ir Juozas Tysliava, aktorės Antanina Vainiūnaitė Kubertavičienė ir Jadviga Oškinaitė Sutkuvienė, vienas iš Lietuvos žurnalistų sąjungos kūrėjų Adolfas Klimas. 1940 metais Lietuvos Respublikos Seimo ir jį aptarnaujančios kanceliarijos darbą nutraukė Sovietų Sąjungos okupacija. Naujas raidos etapas prasidėjo 1990 metais, kovo 11 dieną Lietuvos Respublikos aukščiausiai tarybai atkūrus Lietuvos nepriklausomybę. Tomis istorinėmis Lietuvai dienomis atkuriamajam Seimui padėjo LTSR aukščiausiosios tarybos aparatas, kuris pratęsė darbą kaip nepriklausomos valstybės parlamentą aptarnaujanti struktūra. Šį permainų pilną laiką puikiai prisimena signataras, aukščiausiosios tarybos sekretorius Liudvikas Sabutis, kuris prieš 30 mečius buvo atsakingas už kanceliarijos darbą. Kai man teko pradėti dirbti tame laikotarpį, buvo tarp 50-60 darbuotojų. Nu, ir ten dar technikinis personalas, garažas ir panašiai. Tačiau tai atėjo 141 aukščiausiosios tarybos deputatas. Jau tada buvo sudarytos nuolatinės komisijos 14, kurios pagal tematiką pasiskirsti ir turėjo būti žmonės, kurie teikė dokumentus sekretariatas. Na ir galų gale pačios vadovybės sekretariatas. Ir galiausiai tai jau iš 140, prisidėk dar 60, jau 200 vien tik aptarnaujančio personalo, kurie turi rūpestingai atlikti savo pareigas ir žinoti, kurią kryptim kiekviena komisija arba apskritai Lietuva tuo metu eina. Stebino mane kaip tuo metu politiką ir teisininką preciziškas apmąstymas dirbusių ir išrinktųjų ir talkinusių žmonių dokumentuose raštvedyba, kalba, logika, prasmė ir reikšmė. Taigi visą laiką mes šitą skiepėjom, bent aš skiepėjau, kad tai būtų suprantama. Ir tam žmogui, kuris pirmą kartą skaito ir kuris grįžta prie dokumentų, pagal kurį mes turėtume ir turime gyventi. Ilgiausiai Lietuvos Respublikos Seimo kanceliarijoje dirbantys darbuotojai pasakoja svarbiausius ir visam gyvenimui įsiminusius momentus. Kiekviena diena buvo kupina įvairiausių, pačių įvairiausių emocijų. Nuo didžiulio nerimo, be abejo, nuo didžiulio nerimo, iki džiuginančio bendrystės jausmo. Ir be abejo, nuolatinio didžiavimosi savo atkuriama valstybė. Žinoma, prisiminimai apie stenogramų skyriaus darbo pradžią. Stenogramomis tada buvo ypač remiamasi, kai vyko diena iš dienos ir naktim aukščiausiosios tarybos posėdžiai, nes stenograma tai yra dokumentas ir jau jis tapo istoriniu dokumentu, kuris fiksuoja kiekvieną tiksliai žodį. Pradirbau šiai dienai 37 metus, sausio 13. Prieš savaitę žmonės saugojo parlamentą. Dirbom nuo ryto iki vakaro. Nežinojom, ar grįši namo, ar negrįši. Palikdavai šeimą, namus. Tie metai, vat, prisiminimai mėnesiai, tikrai buvo labai, labai, labai sunku. Bet jie liks visam gyvenimui. Mes su savo kolega Laimontu Daunoravičiam kartu dirbam, kartu atėjom iš kino studijos, čia pasiūlė atei dirbti. Nu ką, nu ir pakliuvom į tą peklą, bet iš tiesų buvo situacijos rimtumo, mes tada dar nesupratom, ko gero, bent aš. Čia buvo kaip nuotykis, tik tai, kai pamatėm Bučelytę jau pranešė, kad ateina puola, tad pamatėm jau, kad yra žuvusių, nu tada jau darėsi baisu. Kaip tas budėjimas? Mėgodavom ant sudedamos lavelės, nors yra kitas pavadinimas. Ir budėdavom, keisdavomės parom. Buvo labai didelė vienybė, labai gerai. Ko dabar linkėčiau Seimo darbuotojam, personalui visam. Keičiasi politiniai vėjai, atsiranda skersvėjai. Jūs turit pereiti ir per vėjus, ir per skersvėjus, ir išlikti savimi. Žmonėmis dirbančiais Lietuvos valstybei,
Lietuvos patriotais išlikti ir nepamesti savo kompetencijos, išminties ir, aišku, paprasčiausio žmogiškumo. Naujosios technologijos, pakeitusios pasaulį, pakeitė ir kanceliarijos darbą. Nors kai kurie darbuotojai iki šiol prisimena ir patį pirmąjį, tuomet bene vienintelį kompiuterį. Kolega vienas buvo atsinešė į kabinetą kompiuterį. Sakė, va, sandėlį radau, nieks nesinaudoja, reikia pabandyti užkurt. Tai va, tais laikais jame turbūt nebuvo ne vieno kompiuterio veikiančio normaliai. O dabar viskas kompiuterizuota, dabar jau kur be pasisuksi kompiuteriai. Taip pat visą tą laiką reikėjo kažkaip mokytis, kažkaip priprasti prie jų. Kada Lietuva ėmėsi pirmininkauti 2013 metais, ir aš labai gerai prisimenu, atvyko virš 30 delegacijų įvairiausių, ir kada jie susėsdavo į mūsų naują Seimo salę, na, aišku, buvo ir anoj salėj, jie labai nustebo, kad Lietuva taip toli nuėjus, nes jie ten dar dirba apsikrovę popierius, kad jau didesnė dalis Seimo narių dirba be popierius. Tai to požiūrį iš tikrųjų jums reikia visiems padėkoti, kas prie to prisidėjo, nes mažom šalim ypatingai svarbu pasirodyti pažangiom. Šiandien Lietuvos Respublikos Seimo kanceliarija, kaip sako finansų skyriaus vedėjas laikinai einantis Seimo kanclerio pareigas Marius Žiūkas, yra moderni ir atvira visuomeniai įstaiga. Manau, per šiuos 100 metų tikrai kaip institucija nuėjo ilgą kelią ir manau, dar tikrai daug laukia svarbių darbų ir ateityje. O palikėtume darbuotojams? Darbuotojams linkiu tiesiog pagarbos vieni kitiems, didžiuotis, kad dirba Seimo kanceliarijoje ir kaip visada siekti savo užsibrėžtų tikslų. Čia reikia pasitikėjimo savo jėgomis ir profesionalumo, nes reikia dirbti greitai ir iš karto. Nėra daug laiko mokytis. Reikia turėti tam tikrų įgūdžių, galbūt net supratimo, kas yra valstybės tarnyba. Ką reiškia būti darbuotojui, kuris talkina politikams? Ar tai sunkus darbas? Koks tai darbas? Tai yra be galo įdomus darbas. O kada įdomu, tai niekada nejunti, kad sunku. Man teko dirbti jau su keliais politikais ir tai yra tikrai be galo įdomus darbas. Linkiu stiprybės, kantrybės. Viską galima padaryti, jeigu labai nori ir jeigu darbas tikrai labai svarbus. Man jisai labai svarbus. Nes mūsų dienos kaip šventė, tai žydėjimas ryškios. Laikai keitėsi, bet istorinėje Lietuvos Respublikos Seimo kanceliarijos atminties kapsulėje. Ateities kartoms sudėtuose linkėjimuose, kuriuos surašė patys darbuotojai. Kaip svarbiausios pabrėžiamos nekintančios pagrindinės vertybės – atsakomybė, vykdant pavestas pareigas, patriotizmas, tikėjimas savo valstybę, tikėjimas tuo, ką darai, taip pat ir pagarba, žmogiškumas. Atviros architektūros savaitgalį Open House Vilnius. Kiekvienas turėjo progą daugiau sužinoti ir apie Seimo rūmus. Vienas svarbiausių Lietuvos moderniosios architektūros statinių. Seimas kaip lankytinas objektas įtrauktas į savarankiškų pasivaikščiojimų programą – politiką. Beje, negalėję dalyvauti architektūros savaitgalio renginiuose, neturėtų nusiminti, nuo šios savaitės Seimo didysis kiemas visuomeniai atvertas. Iki šio lankytojai čia galėdavo užsukti dažniausiai tik šventinių renginių metu. Lankytojai darbo dienomis Seimo rūmų didžiajame kieme galės pasivaikščioti nuo 17 iki 21 valandos, o savaitgaliais ir švenčių dienomis nuo 11 iki 21 valandos. Čia užsukusieji galės apžiūrėti didžiausius bronzos bareljefus Lietuvoje, skulptoriaus Stepono Šarapovo kūrinius Disputas ir Kelias, kurį po autoriaus mirties baigė skulptorius Dovydas Zundelovičius. Taip pat pasigrožėti Daliutės Onos Matulaitės skulptūra Gražina. Apžiūrėti architektūrinės pastato detales. Norim, kad jisai taptų, na, praplėsti kažkuria prasme Gedimino prospektą, šitą jo dalį, kad žmonės galėtų čia ateiti, jaukiai jaustis, pabūti, praleisti laiką ir tuo pačiu iš arčiau susipažinti ir su bent porą meno kūrinių, kurie čia yra. Šita vieta yra ypatinga, nes čia visada atvyksta pagrindiniai svečiai, užsienio valstybių vadovai,
Taip pat, kai vyksta, tarkim, mūsų prezidentų inauguracijos, tai būtent čia tiesiamas raudonas kilimas ir per čia atvyksta ir prezidentai, ir kiti valstybės vadovai, tai tikimės, kad žmonėms bus įdomu pamatyti šitą vietą iš arčiau. Seimo didysis kiemas savaitgalį jau buvo atviras kasmet rengiamo architektūros savaitgalio Open House Vilnius dalyviams. Klaipėdietė Marta ir kaunietė Justina Seimo didžiajame kieme apsilankė pirmą kartą. Vieną dieną mes nuėjome ir labai norėjome patekti, bet buvo uždarytos durys. Ir dabar pamatėm, kad atidaryta ir pagalvom, bet reikia pasinaudoti progą ir ateiti. Ar pirmą kartą? Aš tai jo, dabar iš tikrųjų pirmą kartą, ir kaip sakant, aš kaip žmogus dar labai įdomis istorija, tai man čia labai įdomu apžiūrėti viską ir panašiai, čia kur tų skraičių buvo labai daug, tai iš tikrųjų irgi nu, įdomu tiesiog pasidomėti. Šiandien yra Open House Vilnius, kur dar lankysitės? Visai norėtume į prezidentūrą dar nueiti, pasižiūrėti. Šiais metais Open House Vilnius pristato architektūrinių pasivaikščiojimų savaitgalį, specialiai sudarė 9 maršrutus. Šie metai yra kitokie, dėl pandemijos situacijos turėjome priimti sprendimą, kaip elgtis ir nutarėme pasižiūrėti viską, priimti tai kaip kūrybinį iššūkį ir pabandėme atrasti būdų, kaip galima miestą pažinti toje pačioje dvasioje. Tai yra gyvas pokalbis, gyvas pasakojimas ir miesto pažinimas mastelyje vienas prie vieno. Ir taip gimė idėja mūsų programą, tai yra beveik 70 pastatų, apjungti maršrutais. Seimas įtrauktas į savarankiškų pasivaikščiojimų programą Politika Gedimino prospekte. Naudodamiesi specialią festivalio programėlę, lankytojai gali susipažinti su pastatais, atskleidžiančiais valstybės politikos istorijos elementus. Seimo rūmai iš tikrųjų man pačiai asmeniškai ir mūsų festivaliui yra didelis atradimas. Aš kaip architektė būtent per Open House Vilnius festivalį šitą pastatą atradau. Turiu meni, kad su juo susipažinau per ekskursijos kūrimą, nes šitas pastatas yra visų pirma labai tokio brandaus, įdomaus vėlyvojo modernizmo stiliaus pastatas. Ir kadangi tai yra brolių Nasvyčių architektūra, tai joje atsiskleidžia jų talentas, architektų talentas. Tai visų pirma, broliai Nasvyčiai, jie yra vertinami kaip labai subtilios ir iš tokios subtilios raiškos architektūros autoriai. Tas pastatas buvo sukurtas prieš nepriklausomybę Sovietų Sąjungoje, tačiau jame atsispindi tam tikri labai įdomus demokratijos bruožiai. Pavyzdžiui, šitas kiemas, kuriame mes esame, architektai jį pristato kaip graikų forumo erdvė arba renesansinio miestelio aikštės erdvė. Tai reiškia labai demokratišką erdvę ir jie tai užkodavo architektūroje. Festivalio dalyvis pasitinka Seimo darbuotojai, kurie taip pat papasakoja apie parlamento pastatą, primena jo istoriją, Seimo lankytojų centro galimybės. Nuotaika puiki, oras džiugina ir turim progą šiandieną bendrauti su Seimo didžiojo kiemo lankytojais, kuris yra atvertas puikios iniciatyvos Open House Vilnius proga. Ir pastebėjom, kad lankytojai džiaugiasi, išgirdę ir tą naujieną, kad jis bus nuo šiol atvertas nuolat iki pat rudens. Mes šiandieną pristatome lankytojams galimybes, teikiamas paslaugas Seimo lankytojų centro ir pristatom galimybę ir dalyvauti ekskursijoje Seime, užsiregistruoti į ekskursijas ir taip pat centro teikiamas kitas paslaugas, galimybės dalyvauti edukacinėse užsiėmimuose, apie parodas, kurias pristatome lankytojų centre. Tai tikrai nemaža dalis lankytojų atranda šią naują galimybę. Lietuvos parlamento rūmų specialiai iš Londono atvykę apžiūrėti Justina ir Haroldas sako, negalėjo nepasinaudoti atvirų durų galimybę ir būtinai norėjo apžiūrėti šią Vilniaus dalį, o Seimo rūmai viena iš svarbiausių programos dalių. Norėjau pažiūrėti, kaip atrodo Seimas iš arti, mačiau tik tai vadovėliuose per pamokas, o niekada taip neužsukau. O dabar tokia graži proga užsukti ir pamatyti iš arčiau. Būtent Londone architektūros festivalis Open House buvo surengtas pirmą kartą 1992 metais. Šiuo metu kasmet organizuojamas daugiau nei 30 pasaulio miestų. Seime pristatyto socialinio meninio projekto Negyvenimas fotografijos. Jose moterys kalinčios Panevėžio pataisos namuose. Dailės terapeutė Vaida Virbalaitė savo piešiniais ant sužalotų moterų rankų pabandė sukurti viltį, įkvėpti, sušildyti, parodyti, kad viskas galėjo ir gali būti kitaip. Tiesiog reikia nepabijoti ieškoti pagalbos.
Jautri tačiau vertinga savo turiniu, tai parodą vadina jos autoriai ir lankytojai. Seimo nario Eugenijaus Gentvilo iniciatyva, ją gali pamatyti visi atvykę į Seimą. Mes turime suprasti, kad kiekvienas tas randas ant moterų rankų yra atsiradęs, na, ne taip savo, nežaidžiant, o gilių, milžiniškų, katastrofiškų vidinių išgyvenimų išdava. Ir už kiekvieno to rando, už kiekvieno to pjūvio matyti yra žmogaus istorija, kurios nepasako kartais nei veidas, nei žodžiai, nei bendroji išvaizda. Kaip pasakoja projekto sumanytojai, dvejus metus kitos įstaigos šią ekspoziciją vengia įsileisti. Nuotraukos pasirodė per aštrios, tema per sunki, skaudi ir dramatiška. Nemažai tikriausiai jau pažengė, kad Seime staiga atsiranda tokia paroda, kuri yra skaudi ir mes matome tą mažiausiai, kuriam galbūt šiandien labiausiai skauda. Anot dailės terapeutės Vaidos Virbalaitės, žmonės žaloja save norėdami aplinkiniams pasakyti daugiau nebegaliu. Bet chna dažais tapydama gėles ir uždengdama randus, autorė norėjo priminti, viskas gali būti kitaip. Mūsų užmanimas buvo fotografuoti rankas iki, kaip matot nuotraukose tose protarpinėse, kas antroje be piešinio, tokioje pozoje ir po to po, kai jau yra užpieštas tas piešinys. Ir kaip pirmą moterį mes pastatėme fotografuoti ir ji turėjo šitaip laikyti rankas, visos tarsi pasimatavo tą pozą ir iš karto pusę atsisakė. Ir mane ištiko toks šokas, bet ir dabar stovint pojūtis, tai yra toksai apie stiprų atsiverimą. Mes tėvę mūsų bažnyčiai šnekam šitai rankas laikydami, ar ne? Joms tai buvo per sunku. Jos pačios po to taip sakė, kad šita poza yra labai sunki. Fotografijose užfiksuota, kaip pasikeitė Panevėžio pataisos namuose kalinčių moterų rankos. Gėlės pridengė randus. Dailės terapija padėjo gyti ir sielo žaizdoms. Po kelių dienų, kai autorės grįžo pamatyti galutinio rezultato ir jį užfiksuoti, projekte dalyvavusios moterys, tokios tylios viso piešimo proceso metu, buvo laimingos ir dėkingos, išsakė gražių žodžių. Seime eksponuojama paroda tęs kelionę po savivaldybės, bibliotekas, mokyklas. Seime eksponuojama tautodailininkės Juzefos Bružienės tapybos darbų paroda. Autorė daugelį metų savo darbais garsina Tauragės kraštą. Šiemet kūrėjai suteiktas Tauragės garbės pilietės vardas. Tautodailininkė tapytoja, mezgėja ir rūbų modeliuotoja. 80-ąjį jubiliejų šiemet švenčianti parodos autorė Juzefa Bružienė yra sukūrusi apie 500 darbų, surengė apie 140 autorinių parodų, dalyvauja pleneruose. Man tai tapyba turbūt yra ta meno rūšis, kuri tikrai paliečia sielą ir kitomis akimis leidžia pažvelgti į gyvenimą. Ir turbūt kiekvienu kartu tikrai visada jaučiu didžiulę pagarbą kuriančiam žmogui, nes jis kurdamas atiduoda dalelę gėrio, grožio mums visiems, skatindami tobulėti. Pati autorė sako, mezganti naktimis, o štai tapyti imasi saulėje šviečiant, kai visos dangaus spalvos visų grožių sušvinta. Mano tokia tapyba pirmoji buvo labiau pastelė, kurią be galo mėgstu. Žadu vėl grįžti prie jos, kiek įmanoma bus aliejus. Bet aš turiu pirmiau paveikslą susikuriu mintyse, po to turiu matyti ir tada tik pradedu dirbti. Kaip svarbia kūrybos rytį kūrėja išskiria rūbų modeliavimą. Dalyvauti yra tekę prestižiniuose tarptautiniuose renginiuose. Kartais Juzefa Bružienė būdavo vienintelė atstovė iš Lietuvos, iš Tauragės rajono, Mažonų. Amfiteatre daugybė, kokie 25 tūkstančiai žmonių žiūrovų ir baleto studija demonstravo mano kolekciją vasaros. Tai buvo pasakiškai gražu. Šlovė ir pripažinimas nesusuko galvos, nepakeitė kūrėjos vidinių nuostatų. Netlygintinai ji mokė piešti nepasiturinčių kaimo šeimų vaikus. Pastangos atnešė rezultatų, mokiniai su mokytoja pelnė ne vieną diplomą konkursuose. Kaip prisiminimą, kad jūs esate čia, šito Seimo vardu visų padėkoti jums, palinkėti sėkmės ir įteikti sidabrinį vytį, kuris ir toliau skraidintų jūs kūrybos sparnais. Juzefos Bružienės tapybos darbai pristatyti ne viename Lietuvos mieste. Lenkijoje, Vokietijoje, kai kurie jų saugomi muziejuose, paveikslų yra ir Amerikos piliečių kolekcijose.
Tiek Seimo savaitėje nepavarkime daryti nors ir mažus darbus, bet iš meilės. Ne darbų didybė svarbi, o meilė, su kuria jie buvo atlikti. Sėkmingos savaitės dirbantiems, gražios vasaros atostogaujantiems. Sudie.